Eteryje dirba laida Laba diena Lietuva ir kaip laidos pradžioje sakiau, kad šiandieną itin svarbi diena šauktiniams, nes sudaryti šauktinių sąrašai. Tačiau viską nuo pradžių ir manau visus klausimus jums atsakys mūsų studijos svečiai. Krašto apsaugos ministras Juozas Olekas, laba diena. Laba diena. Ir majoras karo prievolės ir komplektavimo skyriaus viršininkas Žygimantas Adamonis. Sveiki gyvi. Laba diena. Taigi, ministrė, pirmiausia, jūs kreipiuosi. Jums buvo taip pat labai svarbi diena, sudarinėjami šauktinių sąrašai. Ar jau jie sudaryti ir kaip vyko, galbūt trumpai priminkit, kaip pati procedūra vyko, nes daug kalbama, kad čia gali būti neskaidriai ir taip toliau, taigi išsklaidykite tas abejones. Iš tikrųjų labai svarbi diena, nes po ilgo laiko periodo, po 7 metų atnaujinam šaukimą ir viena iš tokių priežasčių arba mūsų tikslas buvo, kad tas šaukimas būtų atnaujintas skaidriai, kad nebūtų žmonių abejonių ir todėl šiandien visą procesą nuo pradžios iki pabaigos. Nuo bendro sąrašo, kur yra jaunuoliai nuo 19 iki 26 metų iki pasirašymo konkrečių sąrašų, stebėjo visuomenės atstovai, kaip mes matėme spaudos konferencijos ir liko patenkinti tą informaciją ir tvarką, kurią pamatė. Taip, mes sąrašus turim, bet jie kinta, nes tikrai labai vėlgi noriu pasidžiaugti ir padėkoti Lietuvos žmonėm, kad daug jaunų žmonių ateina užsirašo šiai tarnybai savanoriškai. Šiandien rytui mes turėjom virš 1100. Ir tas užsirašymas tęsis, taigi aš manau, kad gali visai būti, kad tas jau tikrai šaukiamųjų skaičius gali būti mažesnis negu pusė, o gal ir visai sutrumpėti. Čia supratau, kad rūpiučio pabaigoje apie 3000, ar ne, jaunuolių? Rūpiučio pabaigoje bus pašaukti pirmieji apie 600, iš kurių dalis taip pat bus savanoriai. O 3000 bus pašaukti, arba dalis savanorių, dalis pašaukti, bus iki šių metų pabaigos. Viskas aišku. Tai dabar sakykit, kokios yra problemos, ar jau viskas paruošta, ar jaunuolė jau dabar, jeigu šią dieną, kas atsiktų, galėtų eiti, viską turės, uniformas, ginklus ir taip toliau. Kokia situacija? Iš tikrųjų, kariuomeniai pasirengimas vyksta ir ministras spaudos konferencija jau minėjo, kad intensyviai gana ir viskas vyksta pagal planą. O kas liečia karo prievalę, tai be abejo pagrindinis darbas buvo atliktas šiandien, tai šaukimo sąrašus turim. Dabar per dvi darbo dienas turės būti paskelbti tie sąrašai viešai ir būtent per 20 dienų bus išsiųsti visi šaukimo nurodymai. 39 tūkstančiai šaukimų bus išsiųsta? Tiksliau 36 825 šaukimo nurodymai. Jie pasieks jaunuolius, kokiu būdu? Pasieks registruotų paštu, be abejo, pagal jų gyvenamą vietą. Jeigu neturėsim jų gyvenamos vietos, tai per tėvus, per darbdavius, bet tikimės, kad pasieks visus. Na dabar daugelis jaunuolių išgyvena, jeigu turi šeimą, bet tarkim neturi vaikų, turi darbą ar turi verslą, kaip jie bus, ar jie bus pašaukti, ar jie, jeigu gaus šaukimą, ką jiems daryti, kaip, jeigu tai turi kažkokį gyvenimą susikūrę. Visi gaus šaukimą, privalo ir aš tikrai kreipiuosi juos kiekvieną asmeniškai atvykti į šaukimo tarnybą, mūsų komplektavimo skyrius. Jeigu bus priežasčių, kokių nors objektyvių priežasčių, kaip jūs minite, gali tokios būti, tai kiekvienas jaunuolis turės teisę, kad jo atvejis būtų apsvarstytas komisijoje individualiai. Ir mes vėlgi norim, kad tas svarstymas būtų skaidrus, kad nebūtų kokių vėl įtarimų, ar čia pagal pažintis, ar kaip nors, kas nors buvo atleista. Tai aš manau, kad mes tikrai turime daug savanorių ir aš dar kartą pabrėžiu, kad savanorystė tęsiasi ir ateis gal tų per prievartą šaukiamų arba privalomą tvarką šaukiamų nebus tiek daug. Tai jeigu bus kokios nors priežastys, rimtos priežastys, dėl kurių verta atidėti tarnybą, tai komisija nuspręs ir atidės. Aš suprantu, kad savanoriai dar eina ir dėl to, kad jie truputį pinigų daugiau gaus, o nebus taip, kad jau po trečiadienį, kai jūs paskelbsit sąrašus, savanoriai nebegalės jau, nes jau bus sąrašai. Tai negalės dalis, labai nedidelė dalis tų, kurie dalyvaus atrankos procese ir tai tam tikrai periodui pasibaigus jie vėl galės įsijungti į savanorystę, bet kita dalis gali ateiti ir aš manau, kad yra turbūt visokių motyvų, kai mes kalbame su jaunuolis, kai kas ateina iš tikrųjų, kad gali pragyvenimo turėti, man atrodo, kad tarnystė Lietuvos kariuomenė yra žymiai didesnis privalumas negu stovėti darbo biržoje. Ir gauti mažesnę išmoką, o čia tarnaudamas tu galėti daugiau, tu gali įgyti įgūdžių, kalbantys su darbdaviais, jie labai palankiai vertina tuos, kurie tarnavo. Tai aš manau, kad čia yra daug pliusų, ne tik pinigai. Aišku, majorė, kur pirmiausia bus vežami jaunuoliai pašaukti? Kur jie? Kūnų batalioną.
Aišku. Nu, mes dabar kaip tik galime į Rūklą nukeliauti. Ten, man atrodo, pateks. Taip pat bus mokymai, ar ne, jeigu aš neklystu. Kaip ten ar pasiruošus į Rūklą priimti šauktinius? Daugiau apie tai mano kolegė Jūratė. Labą dieną, Jūratė. Taigi, ar pasiruošus į Rūklą, ar jau laukia šauktinių? Labai diena, Reda. Taip, mes esame Rūkloje mokomojame pulke ir kaip tik čia vyksta pratybos, galės mūsų žiūrovai ir pamatyti, ko kariai mokosi. Tie kariai, kurie lanko bazinius karinius mokymus, dalyvauja bazinėse karinėse mokymuose, o su kapitone Lina Jezniene mes ir pakalbėsime iš tiesų, na, kaip atrodys šauktinių diena, tas pirmosios dienos galbūt dėl jų labiausiai nerimaujamus šauktiniai. Šauktinių diena atrodys pakankamai intensyviai iš tikrųjų. Ne paslaptis, kad iššokus į kareiviškus batus pakankamai sunku priprasti prie to kareiviško ritmo. Ir pagrindiniai dalykai, su kuriais iš tikrųjų kariai susiduria pirmiausia, tai yra būtent sunkumai įsisavinant dienotvarkės ypatumus. Tai aš manau, kad pirmieji būtent žingsniai čia jiems tikrai bus intensyvus. Tai diena prasideda kelintą. Diena prasideda 6 valandą ryto ir baigiasi iš tikrųjų 10 valandą vakaro. Nuo 8 iki 5 kariam yra vedami įvairūs užsiemimai, vyksta paskaitos, praktiniai mokymai, bandant juos išmokyti pagrindinių bazinių dalykų, reikalingų tolimesnėje jų tarnyboje. Mes dabar kaip tik esame apsuptyje, viduryje pratybų. Ko va šiuo atveju mokosi kariai? Šiuo metu kariams vyksta patekimo į minų lauką testas. Būtent kariai prieš tai buvo mokyti, kaip reiktų elgtis patekus į minų lauką, kokiu veiksmu reikėtų imtis, jeigu netyčia mes pamatytumėme, kad padalinys judėjo į minų lauką. Ir jie dabar būtent mokosi, kaip reikia aptikti miną, kaip ją aptikus, kaip veikti, kaip ją pažymėti ir kokių veiksmų turėtų imtis pats padalinys. Kapitone, na, dar dėl to fizinio krūvio turbūt irgi, na, visi įsivaizduoja, kad tai yra alinančiai fiziniai krūviai, iš tiesų kaip pripranta naujokai prie jų ir kokia yra sistema. Iš tikrųjų, tie, kurie nerimauja dėl fizinio parengimo, tai tuos norėčiau iš tikrųjų nuraminti. Taip, statistika yra tokia, kad atėjus į bazinius karinius mokymus ar į bazinį kario kursą, fizinio parengimo testą išlaiko tik tai maža dalis karių. Bet norėčiau iš karto užbėgti įvykiam už akių ir pasakyti, kad baigiant bazinį kario kursą išlaiko didžioji dalis karių. Iš to galima spręsti, kad iš tikrųjų vykdomas nuoseklus fizinis rengimas ir karys nuosekliai fiziškai tobulėja yra sudaromos jo pajėgumą atitinkančios grupės fizinio parengimo ir būtent fizinis pajėgumas yra derinamas prie jo galimybių. Ir to pasekoje kariai iš tikrųjų fiziškai sutvirtėja ir tai rodo fizinio pajėgumo testų rezultatai, nes kurso pabaigoje fizinio pajėgumo testai išlaiko didžioji dalis karių. Tai nėra to valinančio tokio ir sekinančio darbo. Taip nėra. Iš tikrųjų vien tai, kad jie ir pratybose nuolatos juda, nuolatos kažką veikia, nemaža dalimi prisideda prie jų galutinio fizinio rezultato. Bus pirmieji 3 mėnesiai, tai tie baziniai kariniai mokymai, na, kitaip galbūt pavadinti, o vėliau, kaip toliau dėliosis ta šauktinio veikla? Vėliau po bazinio kario kurso jie bus siunčiami į įvairius Lietuvos dalinius pagal gyvenamą vietą, pagal pačių išreikštą norą, iš tikrųjų pagal pačių galimybės, galbūt instruktoriai per tuos 3 mėnesius matys, kur jie tinkamesni ir kur jie galėtų geriau realizuoti savo gebėjimus kaip kario ir po to jie tęs tarnybą būtent daliniuose tam tikruose. Pagal savo turbūt irgi ir gebėjimus ir norus bus atsižvelgiama į tai. Taip. Na, valgyt, duodat gerai? Nesiskundžia kariai, žinokit. Tik tais, ką aš esu pastebėjus, kad vat, būtent pačiom pirmom savaitėm pratinantis prie dienotvarkės visos, kadangi viskas yra intensyvu ir žinot, jūs turbūt pati, ar ne, civiliam gyvenime tikrai ne visada viską valgot laiku, galbūt praleidžiat čia, kadangi minučių tikslumų pusryčiauja, pietauja ir vakarieniauja, būna taip, kad pirmom dienom jiem to maisto tiksta. O kodėl? Todėl, kad organizmas pradeda pratintis prie to, kad viskas yra valgoma vienu laiku, tam tikru laiku, tai būtent čia pirmom galbūt dienom, o po to maisto tikrai jiems užtenka, nes viskas yra paskaičiuota būtent pagal reikalingą karių kalorijų skaičių per dieną. Ačiū Jums, netrodo ne taip baisu, kaip kad kartais atrodo iš šono. Tikrai nemanau. Ačiū Jums, ačiū Reda.
Dėkui, Jūratė, tau už pokalbį, mes grįžtame toliau į studiją. Sakykit, majore, ar tai iššūkis yra kariuomeniai dabar? Na, bus per ketvirtį 3000 šauktinių berods, tai yra sudėtinga, jums tai kažkaip na, daugiau darbo bus, daugiau parengimo, na, parengti tiek jaunuolių, nes daugelis ateis iš mokyklos suolo, ką tik baigė mokyklą. Iš tikrųjų, tai kariuomeniai gana nemenkas iššūkis, vėlgi ir tas laiko tarpas nebuvo toks didelis pasiruošti ir kažkiek jau primiršta, tai vėlgi 7 metai praėjo, bet vėlgi turim personalo, kuris turi patirties darbo su šauktiniais, tiek ir karo prievolė, tiek ir daliniuose, tai kad manau, kad viskas bus tvarkoje. Ministrė, labai svarbu, ypač šie tėveliams labai svarbu, ar nesiūs į kitas kažkokias misijas, į karštus taškus pasaulio, būtent tų šauktinių, ką galėtumėt pasakyti? Iš tikrųjų, ne, šie jaunuoliai, kurie ateis tarnauti kaip šauktiniai Lietuvos kariuomenė, jie savo tarnybą atliks Lietuvoje. Įvairiuose daliniuose, kaip minėjom, nuo Klaipėdos iki Dzūkijos ar Aukštaitijoje, bet tai bus tarnyba Lietuvos dalinė. Į visas misijas, į operacijas vyks kariai profesionalai arba savanorių pajėgų kariai, kurie ne atvyko savo noro, ne kaip šauktiniai. Na ir baigiant pokalbį, tiesiog apibendrinkime. Šiandieną įvyko, tai jau ta sudaryta sąrašą šauktinių. Dabar kas bus trečiadienį, kur galbūt ką reikia daryti, jeigu jaunuolis na, nerimauja, gali patekti tą sąrašą, ką jis turi nieko, daryti, kaip daryti? Nieko nereikia daryti, reikia ramiai iš ryto atsikėlus atsidaryti tinklalapį, pažiūrėti krašto apsaugos ministerijos tinklalapį, tie sąrašai bus pasižiūrėti, jeigu esi tame sąraše, ruoštis, kada gausi kvietimą atvykti į komplektavimo skyrių, jeigu nesitame sąraše, labai rimtai pagalvoti, ar tikrai tu nenori savo noru prisijungti prie to būrio jaunuolių, vaikinų ir merginų, kurie pasirinko savanorišką tarnybą. Tai aš kviesčiau pasirinkti, nes tai tikrai yra gera gyvenimo mokykla. O jeigu neatvyks, sakykit, na, nežinau, kuris čia galite atsakyti, jeigu vis tik neatvyks jaunuolių, yra pavardė, tačiau jisai ignoruos tai. Arba, pavyzdžiui, emigravęs žmogus, bet ką tada daryti? Vėlgi, kas liečia emigrantus, tai jų ir teisės, ir pareigos, kaip ir Lietuvoje gyvenančių piliečių, yra vienodas. Tai reiškia, turi vykdyti karo prievolės institucijos nurodymus. Jeigu neatvyks, tai vėlgi yra ir administracinė kodekse, yra nuobaudos įvairias, kurias galima taikyti neatvykus arba nevykdant karo prievolės institucijos nurodymo. Taipogi yra ir baudžiamajam kodekse, už vengimą gali grėsti maksimali bauda net iki 3 metų laisvės atėmimo. Taip kad bet kokiu atveju išsisukti, jeigu atsidursi sąraše, jau turbūt nepavyks niekaip, ar ne? Manome, kad nereikės mums ieškoti, manome geranoriškumo ir savimonės iš piliečių ir jie patys puikiai suprasdami esamą situaciją atvyks į karo prievolės padalinius. Ir ką norėtumėt pasakyti, na, tokia diena šiandien sąrašai yra vis tik, na, ką pasakyti tiems jaunuoliams, kurie yra tame sąraše ir kurių, na, bijo ar nebijo, čia turbūt kiekvieno, aš manau, kad reikia gerai nusiteikti. Kaip sakiau, jeigu esi sąraše, atliksi pareigą, jeigu nesi, tu gali atlikti savo norų. Tai aš tikrai, kaip ir majoras sakė, žiūrėkime gyvenimą su optimizmu, tikrai 9 mėnesiai nėra toks gyvenimo tarpsnis, kuris ką nors gyvenime labai sugadintų, o daug ką pataisyti iš tikrųjų gali. Uh-huh. Ir jūs, na, baigiamosios mintis tiesiog tiems jaunuoliams, kurie yra sąraše ir galbūt, na, vis tik bijo dar, va čia pasižiūrėjo iš Ruklos siužetą, čia keltis anksti, gultis vėlai, vis tik ką galėtumėt pasakyti? Daugiau, manau, tai tikrai gera gyvenimiška patirtis. Ir kiekvienas atitarnavęs tą tarnybą prisimins kaip puikų gyvenimo nuotykį ir iki pat senatvės turės gerų draugų ir gerą temą pasikalbėti ir ką papasakoti vaikams ir anūkams. Nu, tos vadinamas dėdovščinos rusiškai, kur buvo labai daug ką gaisdina, ką galėtumėte apie tai pasakyti? Manau, Lietuvos kariuomenė jos nėra ir nebus. Tas palikimas seniai išgyventas. Viena vertus, tai bus vieno šaukimo kariai visi vienu metu atvyks. Tai jau dėdovščina, taip vadinama, nėra įmanoma. Kitas dalykas, mūsų vadai ir instruktoriai yra paruošti ir pedagogiškai, ir psichologiškai vėlgi. Ir tam pasiruošę užkardyti tokius veiksmus. Na, taigi, manau, kad dėkui jums labai už pokalbį. Tikrai turbūt esat ne pirmą ir ne paskutinį kartą čia. Dar matyt bus apie ką pašnekėti, kai realiai prasidės plauks šauktiniai į komisariatus. Dėkui jums.